Šilta Dzūkijoje. Paskutinį kartą, kada čia buvom, buvo ruduo ir mes kalbėjome apie dvarus, ieškojome gamtos ryškesnių vietų. Šį kartą tu mane čia atvežiai dėl kitos priežasties. Taip, nes mes esam dabar Merkinėje ir Merkinė garsi savo istoriškumu, daugybę įvykių, bet šį kartą aš noriu, kad mes parodytume visiems vietas susijusias su partizanų kova už laisvę. Ir ypač Adolfo Ramanausko Vanago veikla, nes čia visai nesiniai Merkiniai buvo atidarytas, jeigu taip galima sakyti, naujas takas, naujas maršrutas, kur galima pešiamis iš Merkinės iki Kašiūnų nueinant 11 km į vieną pusę, aplankyti pačias svarbiausias Adolfo Ramanausko Vanago kovos vietas ir netgi pabūti toje vietoje, kur padaryta garsioji nuotrauka su dviem vanagais ant pečių. Toliau laidoje kartu su turizmo skatinimo agentūra Keliauk Lietuvoje matysite. Ant tų partizanų kapų buvo daromas ralio varžyba. Teko prisiliesti net prie tos maldaknygės, nuo kurios prasidėjo Merkinės puolimas. Žiūrėjau, kaip maldaknygė atsivertus kruvina ant ledo lyties. Čia tiesiog ne to žodžio prasme gali prisiliesti prie istorijos, kur lakstė kariai antrojo pasaulinio karo metais. Kuo skiriasi vokiečių ir rusų tvirtovės? Vokiečių įtvirtinimai skirti gyvenimui, o rusų mirčiai. Aš esu Žygimantas Buržinskas, Merkinės krašto muziejininkas, mokslinis darbuotojas, taip pat mano specialybė yra archeologas, studijuoju doktorantūrą Vytauto didžiojo universitete menotyros kryptyje. Žmogus, kuris tiesiog ne to žodžio prasme čia vaikšnėdamas po Merkinę koją, ką nors paspiria ir randa, tai plyta LDK laikų, tai kokia šūkia. Tai Vanago kelias, aš manau, kad yra vienas iš tų dalykų, kuris leis jūs susipažindinti, daug aiškiau susidaryti įspūdį apie visas kovas, visoje Lietuvoje rezistencijos kovas. Tai žmogus lobius traukia. Žmogus lobius traukia vidury baltos dienos visoje Merkinėje. Labą dieną, Žygi. Labą dieną. Sveiki, Žygi. Jūs, kaip žinodamas, jau šiandieną atitinkama tema ir apsirėdęs. Tai įsijaust lengviau. Merkinė puikiai žinomas miestas praeityje ir dabar galbūt kiek nunykus jo reikšmė dabartyje. Miestas, kuriame gyveno karaliai, kuriame karalius ir mirė. Ir miestas, kurį daugelis pravažiuojame pro šoną, nes jis yra tarsi kilometrą nutolęs nuo pagrindinių kelių, ten iš Vilniaus važiuojant į Druskininkus ar iš Kauno ar iš Alytaus. Tai jis toks tarsi gaunasi nuo šalia. Bet Merkinė iš tiesų turi didelę reikšmę Lietuvos istorijoje ir ne tik senoje, bet ir modernioje, šiuolaikinėje, kalbant ypač apie partizaninio pasipriešinimo okupantams laikus. Kodėl mes pradedame nuo čia, nuo Merkinės centro? Tai šiandien vaikščiosimės, iš tikrųjų visas pilnas maršrutas yra 22 km. 22. Tai yra normalus dienos kelias, bet kodėl šitoje vietoje, tai būtent pirmiausia, tai yra tuo metu, kada vyko partizaninės kovos, tai didesni centrai, didesni miesteliai buvo jau realiai užimti sovietinių struktūrų, sovietinės valdžios. Ir nuo 44 metų, būtent pavyzdžiui, kaip Merkinė, kiti miesteliai, juose buvo įkurdinta NKVD armija ir stribų būriai. Reikia dar žinoti tai, kad Merkinė per antrą pasaulinį karą iš esmės buvo sunaikinta. Vietinių gyventojų neliko, nes kaip daugelis prekybinių miestelių jie buvo žydiški. Ir Merkinė lieka po karo pustuštais iš esmės, miestelis yra du kartus subombarduojamas. Tai visuose likusiuose pastatuose kūrėsi tiek NKVD armija, tiek rusų kareiviai, tiek sovietinės struktūros žmonės. Ir partizanai būtent 45 metais, gruodžio mėnesį, vadovavimą Adolfo Ramanausko Vanago vykdo karinę operaciją, jie užima Merkinę. Tai be ne vienintelis kartas Lietuvos istorija, kai partizanai visiškai užėmė miestelį. Nėra visiškai vienintelis kartas. Yra tų atvejų ir daugiau, tik tai gal tas masiškumas nebuvo toks didelis, nes apie 200 partizanų buvo suorganizuoti šitam polimui. Ar čia šitoje aikštėje taip pat būdavo jie nukauti partizanai būdami? Taip, tai jeigu kalbant apie visą partizaninę kovą, tai būtent šitą aikštę ir buvo ta, kur būdavo išguldomi partizanų kūnai. Tai yra kalbama apie tai, kad ir šalia kažkur, įvairiose vietose būdų išguldom ir čia kaip yra tas pasakojimas, ypač po mišių einantys žmonės stebėdavo tą situaciją, kad partizanų kūnai ir tai tiesiog kaip parodymas, kad neikite miškus, nes bus situacija panaši.
Galima tą maršrutą eiti pėsčiomis, galima važiuoti dviračiais, galima netgi važiuoti automobiliu, jeigu jau labai neturite laiko ir jėgų atlikti šį žygį kažkaip kitaip. Pats takas turi savo simbolį, tai yra granata, tokia tai praktiškai visuose miško medžiuose visur pažymėta, tai tikrai nėra sudėtinga rasti. Nepasiklysim. Mes būtent ir pradėjome žygį nuo Merkinės rotušės buvusios iki Merkinės bažnyčios ir sužinojome iš Žygimanto, kaip vyko ta ataka, kaip vyko pasipriešinimas enkavadistų, koks mūšis čia buvo. Kaip Ramanauskas Vanagas rašo savo atsiminimuose, kad partizanai tiesiog nenorėjo šaudyti bažnyčią, kaip šventovę. Ir turėjo faust patronus ten, taip, atrodo. Taip, taip. Ir nu, tikrai visiškai pasiruošę ginkluotai kovai, bet... Čia būtų gerai sugriovę. Įsijauti į pasakojimus, kuriuos pasakoja Žygimantas, tu pradedi matyti, suprasti tų partizanų gyvenimo būdą, kiek tu gali suprasti, aišku, gyvendamas taikos metu, kadangi viso to patirti niekas nenorėtų ir tai yra labai sunkus, dramatiški laikai. Partizanės kovas, ypač 44 metai, 45 metai, tai yra tas laikas, kada sovietinės struktūros jau buvo visiškai netgi tokio panikos lygmenį, nes partizanai tapo tikrai labai, iš esmės, stipria organizuota jėga, kur... Stodavo į atvirus mūšius, stambus junginiai būdavo. Tai tuo metu, ypač iki 40, praktiškai turbūt 6 metų, tai netgi atsisakydavo, sakykime, sovietinių struktūrų žmonės dirbti miesteliuose, ypač kuo giliau nuo didesnių centrų, nes tiesiog baisu į gatvę išėti. Jeigu tu ten esi paskiriamas kažkokiu kolūkio pirmininku, tai čia yra pasakojama irgi, kad vos ne kiekvieną dieną keisdavo nakvynės vietą. Netgi vykstant tarp kažkokio miesto, miestelio vietos, tai tu turi tik ginkluotą palydą važiuoti. Tu esi okupantas, tu jauti, kad tu nesi čia savas. Tai skaičiuojama per vienus metus, ten apie 800 susirėmimų, tai čia turėjo ištisai kiekvieną dieną kažkur šautuvai girdėtis. Visą laiką kažkas tai vykdavo ir liedavosi kraujas. Organizuotas paspuolimas buvo būtent link Kašiūnų einant, būtent šitą pusę. Tai mes po truputį judam link viso to Merkinės, sakykime, puolimo organizavimo vietos. Tu gauni žinių, tu gauni istorijų. Labai svarbu žinoti savo istoriją ir tokią istoriją, kuri mūsų šalies praeičiai buvo labai reikšminga. Tai yra trečias pagal dydį žydų kapinės išlikusios. Merkinė yra ta vieta, kur galima pamatyti buvusių gyventojų, susuvokti, kiek čia buvo žydų tautybės žmonių gyveno, tai kapinas tikrai milžiniškas. Ir iš Merkinės kilusių litvakų yra garsių labai. Taip, taip, taip. Tai tiek daugiausiai Jungtinės Amerikos valstijose žinomų žmonių buvusių, ypač 20 amžiaus pradžioje, kaip Lihustaunas, ten Bostono, Massachusetts valstijos senatorius, ar Harry Fischelis, kuris buvo šiaip tuo metu vienas turtingiausių Niujorko žydų, nekilnojamo turto magnatas. Jisai turėjo, statė praktiškai dangoraižius tuo metu Niujorke ir yra išlikusi to pastatų. Ir jo gyvūnė šia palaidoti. Taip, ir kas dar labai įdomu, šiaip kalbant apie tą žydišką Merkinę, tai Bostone yra berods dvejos Merkinės vardo kapinės, žydų kapinės. Išėjau iš Merkinės, nes buvo susikūrus visa Merets Relief Association, tokia, kaip kitiem atvykstančiam, kuri padėjo ir Merkinėje padėdavo žydam. Žydai Merkinę vadino Merets. Merets. Tai ta vieta yra tokia, nu, Merkinės tas žydiška istorija tikrai yra labai labai didelis dalykas ir tarpukaris netgi ir ta nepriklausoma Lietuva yra neatsiejama. Nu, būtent Merkinė tu gyvenasi. Ir Holivudo žvaigždė Šono Peno. Taip, čia yra, taip, čia sakoma, kad irgi čia yra jo giminių kažkokių palaita, bet kur konkrečiai koks kapas čia reikėtų daryti tyrimus. Tikimės, tas vaizdas kapinių pasikeis ateity ir ne tik su turizmo prasme kažkaip pasižiūrėti, bet ir ta suvokimas didės. Kas tai yra, nes, sakykime, kaip aš buvau mažas, tai man tai tokia čia šis mistika buvo, atrodo, nieko nesupranti, kur eini, tekstai neišskaitami, tokia vieta ir tik tai per laiką suvoki, kas čia yra.
Viso Alfonso Ramanausko Vanago kovų take yra pažymėta 16 svarbių objektų, kuriuos reikia aplankyti, kuriuos reikia pamatyti. Ir vienas iš įdomiausių be abejo yra ta vieta prie Bingelių kaimo, kur buvo padaryta garsioji Alfonso Ramanausko Vanago nuotrauka, kur jisai priklaupęs su šautuvu rankose ir jam ant pečių sėdi du vanagai. Nėra, kad spėjama, kad čia buvo. Ta pati Gražina Pigagaitė, garsaus tarpukarį merkinį įveikusio fotografo dukra, išmokusi iš to fotografo visą fotografijos amato, jinai būtent čia ir fotografavo partizanus, ir ne viena yra partizanų fotografija. Ir Vanago ta fotografija legendinės. Pati garsiausia. Pat, iš esmės, viena turbūt įprasminančių visą partizanę kovą, tą įvaizdį, simboliką. Tai buvo padaryta čia ir jinai pati yra daugiau mažiau ir parodžius tą vietą, kur buvo ta ir sodyba. Yra tikri vanagai, yra daugiau tų fotografijų skirtingų, kur vanagas ten juos laiko, nu ten taip net ir su šypsena veide, šalia ir kiti. Partizanas toks jūrininkas buvo irgi žinomas partizanas, tai tikrai buvo akivaizdu, kad ta fotografija buvo su visai aiškia idėja. Čia. Ir pats visas išpildymas, toks ta portretinė, čia tikrai profesionalaus fotografo yra darbas. Toliau laidoje kartu su turizmo skatinimo agentūra Keliauk Lietuvoje matysite. Ant tų partizanų kapų buvo daromas ir ralio varžybos. Teko prisiliesti net prie tos maldaknygės, nuo kurios prasidėjo merkinės puolimas. Žiūrėjau, kad maldaknygė atsivertė skruvina ant ledo lyties. Tas žmogus padarė legendinės fotografijas, visas įprasminančias ir kaip ir stende parašyta, kad būtent jeigu mes ir kažkuo abejojam, tai tos partizanų fotografijos, kai tu pamatai, tu supranti, kad ta kova iš tikrųjų vyko. Tai būtent tos fotografijos turbūt ir mums daugiau, nu, didžiausias turbūt ir yra palikimas visos tos kovos. Jeigu atkreipsi dėmesį, šiaip žiūrint, tai stribai fotografijų neturi. Labai retai. Labai, labai retai. Ir netgi buvo draudžiama dažniausiai tas fotografijos darytis. Šiaip nelabai turėdavo kuo didžiuotis. Ir nelabai kuo pasididžio turbūt turėjo. Ką ten girtas fotografuosi? Taip, o partizanai, jiegi net patys ateidavo ir paprašydavo, kad tas fotografijas padaryt, nes jiegi patys puikiai suprato, kad jie šitą žemę turbūt ilgai nevaikšė. Istorijai. Taip, ir ypač ten aktyviausiai, tai kovų fazėje, taigi tie partizanai, jie dauguma, tie drąsiausi vyrai yra žuvę ir jų gaila mes fotografijų taip ir neturim. Turint tikrus karius, ateinančius iš Lietuvos kariuomenės, tos praktikos gi nebuvo tokios, kad partizaninė kova, tai aiškiai karinė struktūra, viskas yra gerai, bet kovoti tokiomis sąlygomis buvo neįtikėtinai sunku. Tai rodo, koks buvo partizaninis pasipriešinimas stiprus, kokia ten buvo drausmė Adolfo Ramanausko Vanago teritorijoje, kurioje jisai partizanavo. Ir ta vieta išties nuostabi ir ten pabūti, turbūt vertėtų kiekvienam iš mūsų, kas domisi krašto praeitim, krašto istorija. Iš ten patraukėme į buvusią Adolfo Ramanausko Vanago vadavietę ir sutikome Juozą Jakavonį Tigrą, mūsų 100-metį jau beveik partizaną, kuris buvo bendražygis Adolfo Ramanausko Vanago ir jis mums papasakojo daugybę įdomių dalykų. Kaip gyvuojat? Tai, nu, žiūrėt, kaip 100-mečių, kaip atsvarėjai. Praėjo, tai vat. Užduodi klausimą, jisai turi tam klausimui atsakymą iš samų, pavardėjom vietovardžiais, datomis. Ir jam neatsibosta, aš suprantu, kad jisai džiaugiasi, kad pas jį atvyksta žmonės, kad jisai gali papasakoti apie tuos laikus, apie įvykius, apie merkinę šturmą. Tai čia jis yra prašo, kad pirmas susitikau su Tigru. Su Tigru ir Siaubu ir susipažinau, tai vat yra jo aprašytas. Ir kiek metų būtent atėjus iš Nemunaičio čia Vanagas praleidžia šitas apylinkės? Tai apylinkėse jis iki šitą 40-50 metų maždaug. Iki 54 gal ne? Taip.
teko prisiliesti net prie tos maldaknygės, nuo kurios, galima sakyti, prasidėjo Merkinės puolimas, kuomet į tą maldaknygę buvo išgriebta iš upės, krūvina visa. Žiūrėjau, kad maldaknygė atsivertus krūvina ant ledo lyties sausa ir buvo taip. Ir šitas maldaknygė, tai aš atsimenu, kad jį elgstis nuleikėse ant merkio. Tai aš nubėjau ten, nužlipau. Vanduo pakilis į tą pamažu atplaukė, aš paėmiu atnešį bunkerį. Tai pas jūs sodyboje iš esmės yra suorganizuotas Merkinės puolimas. Taip, čia išėjai buvo susirinkę 70 partizanų. Vanagas jau planas padaryta, kaip iš šitos pusės pulk Merkinį. O jeigu mes čia iš apuolam, tuos susišaudom su tais stribais ir kaudistais, tai jie, kaip sako, jau iš čia negali Merkinės pulti. O kadangi buvo sudarytas saugos toks anoj pusėje Jamno, irgi turi tą valdą, ateitė irgi 70 vyrų, ten ir kaip jau planai čia vyksta, bet šitas kiti partizanai sako, o gal dar geriau išapkulkime mes juos, reiškia, jau tikėjomės, kad sunaikysime juos. Taip pat Juozas Jakavonis Tigras parodė mums ir bunkerį, buvusią Adolfo Ramanausko Vanago vadavietę. Čia buvo įėjimas. Čia buvo įsileidžia kopėtėlės tokios, stalčius buvo padarytas, kad nukristų, užsidėta paskui smėlio, šaudelė čia buvo. Tokia šaudai išdegta pašūrė tokia. Gali įsivaizduoti, kaip vyrai gyveno, kaip jie turėjo įlysti keturpėščiai į tą bunkerį ir kaip per neatsargumą vos NKVD neužtiko to bunkerio, kai buvo valomas ginklas viduje, prancūziškas kulkosvaidis, buvo palikta atvira anga. Galėjo žlugti Merkinės puolimas visas. Tai taip jau tai būtų čia žuvė ir būtų žlugė, aišku. Ir būtų pasibaigę viskas 45 metų gruodį. Tai mes tik kelias vietas aplankėm šiandien Vanago kovų kelyje, bet tai nėra vien istorinės vietos. Mes taip pat matom, kad tai yra labai gražios vietos, kur akis galima paganyti. Pats kelias veda viena jo dalis tiesiog per miškingas teritorijas, dzūkiškus tos pušynus, sausus pušynus. Yra netgi ir tokių įspūdingų vietų, kaip Skardžiai, Merkio kilpas, galų gale praeinama ir Merkinės plekalnė, kur iš vis yra viena turbūt įspūdingiausia panoramų Lietuvoje, vis ne kartelė. Kelias valandas vaikštinėdami, važinėdami, aišku, visko neapžiūrėsim, tam reikia skirti daugiau. Taip, taip, taip. Tai čia visa diena ne tik, kad tos rezistencinės kovos istorijos, bet ir šiaip Dzūkijos grožio ir tikrai švaraus oro, kur galima netgi ir nakvynės vietą rasti ir stovyklavietę. O pats žygis yra nuo Merkinės iki Kasčiūnų 11 km į vieną pusę, tiek pat atgal. Kokio amžiaus žmonėms jis įveikiamas? Nereikia kažkokio specialaus pasiruošimo. Čia nėra kalnai ar kalnynai, tai yra pakankamai lygas vietas, lengvai einant gali tikrai ir vyresni, ir jaunesni. Ir mantos daug nereikia. Tai mes net kaip per organizavom patį tą žygio, nu, kaip čia pristatymą, tai ir vaikai ėjo, praėjo, visi praeina čia 22 km bendras atstumas. Ir dar viena vieta, kuri yra toks, sakyčiau, cinizmo pavyzdys turbūt, ne, sovietinis. Čia buvo stadionas. Taip, čia buvo stadionas. Istorija yra tokia ilga. Merkinėje veikęs tas būtent vadinamas stribynas arba NKVD būstinė, kaip be pavadins, saugumiečių būstinė. Dalis, pavyzdžiui, ar paimtų iš apylinkę žuvusių partizanų, galbūt ir čia net pribaigtų, būdavo užkasami čia apylinkėse, šiek tiek nuo šaliau nuo miestelio teritorijos. Ir tų partizanų, kiek yra čia užkasta, nėra tiksliai žinoma, gali būti net ir iki 500. Būtent šitose vietose buvo tose vadinamose žvyrdobėse užkasami tie kūnai. Ir visas tas cinizmo viršūnė yra ta, kad būtent ištrinta atminti visiškai tas partizanės kovas. Tai šitoje vietoje buvo padarytas paprasčiausias mokyklos stadionas. Čia ne tik, kad buvo mokyklos stadionas, ant tų partizanų kapų buvo daromas ir ralio varžybos, kas tik čia nebuvo daroma. Bet žmonės žinojo ir tik su sąjūdžiu, tik jau su sąjūdžiu kylant, pradėjo čia atsirasti ir pirmi kryžiai. Ir ypač
kaupinis, toks ilgametis muziejos direktorius, iš tikrųjų padarė daugybę kryžių. Viskas yra padaryta žmonių rankomis. Ne kažkur iš aukštai nuleista, ne kažkokios valdžios nurodymų. Patys vietiniai žmonės ėjo ir statė čia kryžius. Tai šita vieta, aš manau, yra tik kuo tikriausias memorialas visai Dainavos apygardai ir visai partizaniniai kovai. Ir tai yra viena iš tokių vietų, į kurias verta atvažiuoti, kuri mūsų šalies praeičiai buvo labai reikšminga. Partizanų judėjimas ir Adolfo Ramanausko Vanago vietos. Praėjusiais metais, keliaudami po Lietuvos miestus, mes buvome užsukę į Klaipėdą ir Klaipėdoje mes praleidome visą dieną. Šį kartą mūsų tema yra Klaipėdos fortifikacija. Žinia, kad Klaipėdoje buvo pakankamai daug tokių įrenginių ir turbūt geriausias specialistas šiai temai buvo... Daktaras Valdas Rakutis, Klaipėdos universiteto profesorius, Lietuvos kariuomenės vado patarėjas, Kauno tvirtovės parko direktorius. Mūsų susitikimą jūs paskyrėte šitoje vietoje, mes pradedame nuo čia. Kodėl? Čia matot, yra Klaipėdos pilies sudėtinė dalis, ir pilies ir tvirtovės. Nuo čia prasidėjo Klaipėda, nuo čia prasidėjo Klaipėdos pilies istorija. Ir čia mes galime jau vien čia stovėdai matyti bent kelis šitos pilies, tam tikra prasme jūrinės pilies, vystimosi etapus, reiškia tam tikras tendencijas, tai konventinė pilis, stačia kampis, reiškia pati pradžia, gal net ir medinės, vėliau mūrinis. Toliau matom artilerinius bokštus, tai jau yra 14-15 amžiaus sandūra, gal 15 amžiaus šiuo atveju. Ir vėliau, reiškia, jau 16 amžiui čia yra statoma pradžioj bastėjinė tvirtovė, reiškia, kur apvalus tokie kaip bokštas, tik tai daug didesni daiktai. Ir jau matom čia bastionės tvirtovės, kurią jau šiandien mes pilnai matom elementus. Tai keli šimtus metų pagrindinė fortifikacija Klaipėdos buvo iš esmės šitoje teritorijoje. Bet jinai dabar tarsi paskendusi mieste ir retas, kas čia užsuka, net iš pačių klaipėdiečių, ar ne? Jeigu paklaustumėt klaipėdiečių, kad yra pilis, tai sakytų, tu čia kažkas tai kažkur tai kažkaip tai nelabai ir žinotų. Dėl taip, to, kad pilis, nu jinai turi matytis, yra Gedimino pilis, yra Kauno pilis, nu viskas kažkaip normalios aišku. Pilis, taip, pilis kaip pilis, negėda žmogui parodyti, Trakų pilis yra galų gale. O kur čia pilis? O pilis matosi, kada paskraidai, iš viršaus yra labai gražiai čia padaryta, rekonstruota jos plotas, kur buvo koks kambarys, kokia patalpėlė, jinai matosi iš esmės iš viršaus ir per atstatytose elementuose. O vėliau statyta tvirtovė, jinai kaip ir dabar dominuoja, tie pilimai. O lietuvio galvoj, pilimas tai nerimtas reikalas. Jo, tai turi būti. Aš užlipai, nulipai ir viskas. Plyta turi būti, tai čia jau kažkas konkretaus. Visai kitaip pradė suvokti, kaip vystėsi miestas, nuo ko prasidėjo, nuo ko jisai saugojosi, nuo ko buvo saugomas ir į kurią pusę plėtės ir kodėl vieni ir kiti pylimai atsiradė yra šioje vietoje. Pirmosios sienos yra plonos ir aukštos, paskui atsiradus bombardom didesniam jų kiekiu, sakykime, jau reikia pilis perstatyti ir iš karto atsiranda tokie apvalios formos bokštai. Apvali forma daug geriau atlaiko smūgius. Negu stačiai. Nuslysta. Nuslysta, atšoka arba tiesiog atlaiko. Nu, cilindras iš principo stabilus toks daiktas. Ir kas dar gerai, tokiam bokšte galima pakankamai sukišti įvairių pabuklų. Na, tai nėra ten didelės labai patrankos, kaip visi visų, tokiai dideli šautuvai iš esmės. Vadinamas Hakenbuchse arba kablešaudės lietuviškai. Ir ten, reiškia, yra šaudimo angoj, toks medinis bombas, ant kurio užkabini tą daiktą, kad atatrankintą netrenktų. Ir su to ilgu vamžiu, kad visos dujos išeitų į lauką, reiškia, čia galėjo taip. Tai va čia vidus ir yra skirtas, kad tik tilptų tie žmonės, viens kitam netrukdytų ir galėtų šaudyti įvairiom kryptim. Ir kuo daugiau aukštų viršų, to tas bokštas yra efektyvesnis. Tai šitas etapas dar, sakykime, sėkmingai veikia iki 15 pabaigos. O po to, reiškiasi, jau perina truputėlį prie kitos koncepcijos, nes žinot, kada per kelis aukštus išdėlioja visus pabūklus, viena kryptim šaudo vos du šautuvai arba tie pabūklai. Na taip, jis vis dėlto lenktas. Jo, tai yra tada geriau padaryti didelę tokią platformą, ir vadinsis bastėja, ją sukišti griovį, kad jos mažiau matytųsi, ir čia tada tuos pabūklus gali stumdyti kaip nori, ar ne tenai. Ir, aišku, tada gali daryti ne tik iš mūro, kas labai brangus vis laikys, bet ir žemė. Tai vat Klaipėdų ir buvo tokia neišvystyta bastėja, sakykime, toksai didelis žemė pylimas apvalus ir ant jo išdėstyti tie pabūklai.
Ir viskas ten yra gerai su jais, išskyrus tai, kad yra keletą neapšaudomų zonų. Cilindras turi vat kampus tokius, kurie, reiškia, yra mažai ginami, sunkiai ginami viens nuo kito. Aklosios zonos tokios. Jo, jo, mirtino zonos, taip vadinasi, fortifikacija ir tada atsiranda bastiono forma. Tai va, tai čia jau tai išorinė pusė mūsų, jau jinai vat būtent tokio neapšaudomų zonos nėra, nuo vieno bastiono galima remti kitą. Mes visi žinome pilis, mes jas matėme, mes jas piešėme vaikystėje, tačiau kaip jos atsiranda, turbūt na, ne visi turime supratimą, dėl to tai buvo gera proga sužinoti, kaip statomos pilis, nuo ko jos pradedamos statyti, kuo bokštas geriau už sieną, arba atvirkščiai bokšto kokie trūkumai gali būti. Tokie dalykai yra labai įdomus, ne specialistams, mums paprastiems žmonėms, kuriems šiaip įdomu įvairiausi dalykai ir konkrečiai šios srities specialistas Valdas Rakutis puikiai apie tai pasakoja. Ir kas yra dar labai svarbu, kad senieji tvirtinimai nepraranda visiškai savo vertės, tik tai gauna daugiau ūkinės negu ginamasias funkcijas. Tokiu būdu toksai bokštas gali būti naudojamas parakui laikyti, kalėjimams, reiškia, kitoms funkcijoms, taip kad gali pilis augti, negriaudama savo įtvirtinimą. Ir Klaipėdai mes iš esmės turime visus vystymus etapus. Ir, o čia pagal statybinės medžiagas mes matome ir skirtingus laikotarpius. Nu, čia šitą dominuoja tas būtent 15 amžiaus reiškia statinys, tai dažniausiai keltas yra daromas iš viduje iš plytų, kadangi tiksliau galima padaryti, šaudimo angos iš plytų, o pagrindinė statybinė medžiaga yra akmuo. Nes akmuo ir tvirtas yra, ir sakykime, pigiau kainuoja ir taip toliau. Šiaip Klaipėdos pilis ne tik pastatyta prieš Lietuvą, reiškiasi prieš Žemaičius, bet taip pat prieš konkuruojančius miestus, prieš Gdanską. Čia gdanskiečiai ne kartą puolė šitą pilį. Nu kaip įveikti prekybos konkurentą? Sudaužiai paėmė išpirką ir nebeatsigaus, reiškiasi. Tai va čia toks karas yra ir tarp šitų. Prekybinis taip pat. Prekybinis, taip. O kada tvirti, geri tvirtinimai, nu tai ką, plaukiai, pabandėjai, nepasisekė, kaip ir reikalas baigtas. Prekiaujam toliau. Jie irgi kainuoja. Taip. Tai mes dabar įžengiam į pilies buvusią, ką čia, menę, svetainę. Logika pilies statyme yra tokia, kad pirmiausia yra pastatomas stačiakampis. Pirmame aukšte įrengiamos įvairūs sandėliukai, vyno rūsiai ir panašūs dalykai. Antram aukšte, reiškia, jau yra gyvenamosios patalpos. Ten gyvena kontūras, svečių kambariai, ten jau riteriai dažniausiai gyvena. Ir trečiasis aukštas yra skirtas daugiausiai grūdų laikymui ir taip pat yra kovinis aukštas. Tai sandėliai viršuje, ne pačia, kaip mums įprasta. Grūdai turi džiūti, reiškia, jie turi būti viršuje. Visos kitos atsargos laikomos. Vienas apačioj, grūdai viršuje. Įdomus dalykas, kad ir šiandien daugelis pastatų taip įrengta, kad valdžia sėdė antram aukšte. Atkreipkite dėmesį, kartais kai pasižiūri, reiškia, šita tradicija yra išlaikoma. Taip, čia sienos tokio storio. Jo, čia vidinės sienos, jos yra tiesiog padarytos, kad laikytų, reiškia, čia nėra jos labai jau ten tokios atsparios, bet pakankamos, kad laikytų šilumą, ne mažiau svarbi funkcija šalinimo. Tai turi būti tokia sistema, kad nieks viduje nesikauptų, patektų į išorę ir kadangi čia yra prie dangės upės, tai turi būti sistema, kuri leidžia visiems į upę turi sueiti. Ir tokiu būdu galima sėdėti pakankamai ilgai, kol atplauks jūra pagalba. Įdomus dalykas, kad ir dabar Afganistane, kaip įrengamos karinės stovyklos, tai dalis kaip kryžiuočių pilis, o kryžiuočių pilis panašiai kaip Romėnų kastelą. Gali vienoje tokioje pilį papasakot visą fortifikacijos istoriją. Toliau laidoje kartu su turizmo skatinimo agentūra Keliauk Lietuvoje matysite. Čia tiesiog ne to žodžio prasme gali prisiliest prie istorijos. Kuo skiriasi vokiečių ir rusų tvirtovės? Vokiečių įtvirtinimai skirti gyvenimui, o rusų mirčiai. Antroji gynybinė vieta, fortifikacinis įrengimas, kuris taip pat daugelio klaipėdiečių ir miesto svečių dažnai tiesiog yra nepastebimas, tai yra Jono kalnelis, dažnai suvokiamas kaip kažkokia būsima pramogų vieta ar esama pramogų vieta, kur galima pasivaikščioti. Na, o čia ta sala, kur visi galvoja, kad čia specialiai koncertom padaryta, čia yra išorinis statinys, vadinamas Ravelinu, kuris yra papildomai sustiprinantis tvirtovė elementas, iš esmės dengiantis tą kurtiną, kur yra labiausiai pažeidžiama tvirtovės vieta, ir jis pilimą turi tik iš vienos pusės. Ir reikia pasakyti, kad šita tvirtovė yra kariavus 7 metų karo metu, kuris Lietuvoje yra iš vis mažai žinomas, o Klaipėdos kraštas kariavo
1757 metais Rusijos kariuomenė vadovaujama Kutuzovo šturmavo šitą tvirtovę, ten panašiai nuo pilies pusės. Šitie žemių pylimai, jie turi vieną esminį pliusą, kad atlėkęs vedinys juos tiesiog įlėkia ir įstringa, o minusas tai, kad pastovi važiuoja į tą vandį. Reikia nuolat palaikyti tą statumą, reiškia, ir šienavimą ir visą kitą, čia reikia prie to dirbti, kainuoja ir taikos metu. Mūrinė siena, jinai truputėlį geriau laikosi. Bendrai paėmus Klaipėdą yra didžiulis kompleksas fortifikacijos, kuriuose yra ką pažiūrėti, yra ką papasakoti, yra dėl ko atvažiuoti. Tas, kas paimdavo šios pylimus, tas galėdavo žengti į miestą, galima ir taip pasakyti. Tad ši vietovė išsaugojo visą savo struktūrą, gali pamatyti, kaip kas čia buvo, pro kur gabenami šaudmenys, kur stovė artilerija, kur buvo įsikūrę pėstininkai, kurie saugojo tą artileriją, pro kur galėjo veržtis priešas, kokios čia vandens kliūtis. Visa tai yra išlikę ir labai aiškiai matoma. Ir kai jungi vaizduotę, tai gali dar geriau įsivaizduoti, kokios čia buvo įdėtos lėšos, jėgos į Klaipėdos miesto apsaugą, kaip čia viskas buvo prižiūrima ir kokią svarbią strateginę reikšmę įvairiose konfliktuose turėjo būtent ši vieta. Tad supratimui, kaip Klaipėdos miestas vystėsi, iš kur jis atsirado, į kurią pusę plėtėsi, tai būtinai turi į Jono kalnelį pažiūrėti visai kitomis akimis. Kas yra labai svarbu, kad yra vykdomi tyrimai Klaipėdos universitete šiuo metu, kurie duoda vis naujų faktų, naujų atradimų ir na, tiesiog gyvas tas mūsų pajūris. O be to tai yra vienintelė vieta, kuri domisi šito regiono istoriją. Tai ir jūra, ir pajūriu. Ir paskutinis taškas, į kurį mes važiavome, tai pakrantės artilerijos baterija Melnragėje. Tai yra Memelnor, taip vadinama ta vieta. Ir čia, aišku, jau klaipėdiečiai ją pažįsta, žino, prie jos leidžia vasaras ypatingai, čia deginasi, maudosi, kadangi tai yra aiški vieta paplūdimyje. Kaip jūs minėjote, čia tokia labiausiai atpažįstama vieta klaipėdiečiams matyti. Taip. Kurios pusės mums ją geriau apžiūrėti? Gal užsilipa prie nuo viršaus, ten pabūklo pozicija yra ir matysis gal šiek tiek situaciją. Ir jūroje, ir sausumoje. Juos daugelis mūsų esam matę turbūt ne pat vaikysės. Aš pats atsimenu, kai buvau nedidelis ir vasarodavau čia prie Klaipėdos stovyklos ir panašiai. Mes po tuos bunkerius, po tuos betoninius koridorius ten landžiodavome ir net nelabai susimastydavom, kas čia tokio yra. O dabargi čia verda taikus gyvenimas ir šalia tų bunkerių įsikūrė poilsiautojai, žmonės ilsisi, deginasi saulėje, maudosi jūroje, o juk 1944 metais čia vyko aršus mūšiai ir šie bunkeriai iš tiesų buvo atsidūrę tikrame pragare. Čia pabūklų vieta matyt buvo, ne? Taip, čia tokia vieta, kur buvo tvirtinamas pabūklas, skirtas kovoti prieš laivus. Va ten matosi uosto vartai, kaip tik tai priplaukiantis laivai negalėtų nebaudžiami įplaukti čia į vidų. Na ir kada statė šituos įtvirtinimus, tai jie pradėjo štai nuo tokių paprastesnių, tiesiog va tokios platformos pabūklam tvirtinti, kurie buvo padaryti jau 39 metais. Galima pasakyti, kad pradėjo tvirtinti juos tik užėmė Klaipėdos kraštą vokiečiai. Buvo suplanuota viskas iš karto. Tai šiemet jau 80 metų toks jubiliejus gaunas. Nu, gražus. Gražus jubiliejus. Būtent mes ir atvykom paminėti 80 metus. Šiaip skaudi šitą temą lietuviam. Bet vokiečiai šiai iš karto įsitvirtino ir pirmiausia statė va tokius atraminius dalykus, o jau birželio liepos mėnesiais jau jie pradėjo daryti ilgalaikius įsitvirtinimus, kurie turėjo saugoti šitą uostą nuo visų įmanomų priešų. O kas tuo metu priešas galėjo būti? 39 metai. Bet su Rusiais dar draugauja. Nedraugauja. Dar nėra Ribbentropo-Molotovo pakto. Čia toks labai įdomus politiškai momentas, kada dar nieks neaišku. Na, ir tiesiog... Čia vokiečių preciziškumas. Nu, roges ruošk vasarą. Nu, dėl visa ko, nes maža kas. Man šita tauta visą laiką patikdavo rimtų požiūrį karybą. Jeigu jau daryt, tai daryt rimtai, suplanuot ir padaryt gerai. Tai čia vat pas juos tas ir buvo padaryta. Na ir čia va, mes matom keletą svarbiausių objektų. Tai čia yra tas postas, iš kurio buvo valdoma artilerijos ugnis. Už tai čia yra stebėjimo tie šarvuoti bokšteliai. Tai buvo, aišku, ir periskopai, ir kiti dalykai. Taip čia galima sakyti akis ir smegenys, galva šito įtvirtinimo. O čia, kur mes stovime, pradinis etapas, vėlesnis etapas, taip pat ir kitoj pusėj, jau yra patys pabūklai, kurie yra sujungti dažniausiai į bokštus po kelis. Ir tada iš to centro davus komandą, jie pradeda šaudyti tam tikrą kryptimį.
O matosi, kad gaminti irgi turbūt vokiečių tas kruopštumas yra, nes taip kokybiškai, kad iki šių dienų išlikė viskas ir pakankamai tiksliai. Nu, betonas iš principo medžiaga, kuri po 100 metų gauna savo geriausias ypatybės, tai jie dabar, kaip sakant, jau artėja prie idealios būsenos, bet aišku, čia ir markė betono rimta. Ir kodėl pakrantės apsaugos įtvirtinimai? Todėl, kad patrankos stabiliai stovėdamos daug taikliau šaudo, negu kad iš laivo. Laive paklaida vis tiek yra didesnė. Ir kadangi yra giliai leista į žemę, storo sienos, tai ir pataikymus jie atlaiko. Tokiu būdu, reiškia, kol gyvos tokios baterijos, realiai Klaipėda niekas per daug neįplaus. Galite atkreipdėmėsi, nėra labai didelis kalibras jų, todėl kad esmė yra ne pimtis, bet šūvio nuotolis yra. Taip, ir kuo jisai mažesnis, tuo jis geriau sminga iš šarvus, reiškia, tai dėl to tie kalibrai nebūtinai nusako to pabūklo kažkokią tai ten galingumą. Visą laiką vis tiek vilioja užeiti ten, kur tamsu, gilu ir tu nežinai, kas ten gali nutikti. Paslaptis. Čia karšta vasaros diena, tai visai smagu. Na taip, tik tai tiek, kad būtų smagu išsivalyti. Na, čia galima daug ko daryti. Su vaiku taip ir bus, pamatysit, jis įveiklins ir šitą pastatą, tik tiek, kad jisai visą laiką sivirs ir grius. Čia jau mes matome tos šarvuotos bokštus, o dalinai jau jie pradėti semti, matosi. Nes pasviro viskas. Jo, ir ten matosi, va, kodėl du bokšteliai, todėl, kad jeigu vieną pažeistų, kitas galėtų veikti ir viršų tos skylės, tai čia yra periskopam. Ties dabartinių talinų buvo padarytos tokios, reiškia, minų užkardos, kur kiek ten teisybės aš nežinau, bet sovietai sako, kad tikimybė praplaukti po vandeniniam laivui buvo 50%. Nu, praplaukti ir sugrįžti, tai toks savotiškas procentas. Čia kazino prasideda, čia raudonos ar jodos statyti. Jo, teko skaityti ten tuos povandenikus, kaip jie rašo, kai tas minrepas, reiškia, tas laikantis mina daiktas, brūžina šonu, kaip jaustas tam laive, reiškia, o būdavo tokie garsai. Mes dabar kaip tik esame ten, kur buvom tam bokšte viršui, ten, kur ta patranka gulėjo, tai čia mes dabar esame iš apačios. Čia tiesiog ne to žodžio prasme gali prisilies prie istorijos, prie to betono, praeiti tais koridoriais, ypač tuneliais, kur lakstė kariai antrojo pasaulinio karo metais, kurie čia su nerimu laukia atakų ar gynėsi. Svarbu ir tai, kad čia vyksta dabar ekskursijos, žmonės gali aplankyti šią vietą, patirti, pajusti, pamatyti, atrasti radinius, kurie čia iškasami. Čia durys tikras? Jo. Svoris nepaprastas. O, tai čia yra ir vienoje vietoje ir Stalino, ir Hitlerio paveikslai. Čia pakankamai simboliška matyti. Nu, manau, kad jie čia turi tos dalykus išlaikyti. Rusų laikais jie daugiau naudoja tokias niūresnės spalvas. Sakau, kuo skiriasi vokiečių ir rusų tvirtovės? Vokiečių įtvirtinimai skirti gyvenimui, o rusų mirčiai. Na, taip. Čia gal žiauriai pasakyta, jiems žmonės niekada nebuvo svarbus rusams. Nu, tai nuo 39 iki 45 metų susidaro nemažas laiko tarpas, praktiškai visas antras pasaulinis karas čia sutelpa. Na ir žmonės čia ne tik tai kariavo, bet jie tiesiog gyveno ir čia tie daiktai palikti yra natūraliai kasdieną palikti daiktai. Kas yra svarbu, kad mes labai matom nacijai. Nu tai nacijai yra ir nacijų, reiškia, bet yra paprasti žmonės kareiviai. Nu, tai jeigu kai kariavo, tai ne už nacionalsocializmą didžiąją dalim, kariavo už Vokietiją, o dažniausiai iki žmonių niekas ir neklausė. Tiesiog mobilizuoja tave ir tu tenai tarnauji. Nemažai ir klaipėdiečių čia tarnavo. Kažkur skaičiau vieno kareivio, kariavo, kad išgyvent. Taip, nes kare yra daugiau šansų išgyventi būnant kariu negu civilių. Čia daug kas nežino šito dalyko, nes tu turi dar apsaugas kažkokias, žinai, kas tave puls. O civilis tai tiesiog gaudo tos sviedinius, kas jam ant galvos krenta ir viskas. Jau pirmam pasauliniam kare pusė žuvusių yra civiliai. O antram tai skaičius gerokai išaugo, nes buvo aviaciniai bombardavimai miestum. Taip kad čia tas skirtumas tarp kario ir civilio yra labai labai trapus. Bandai įsivaizduoti, kaip čia gyveno ta įgula, kaip gyveno kariai, kaip jie čia gynėsi, kaip kariavo galų gale, visą tai nukelia į tokią praeitį, kuri, na, kita vertus, gan netolima, nes matomas ir visos progreso žymės. Nėra čia labai patogu, kaip ir kokiam povandeniniam laive, vietos mažai, taigi jeigu jau įmanoma kažkur tai išeiti į lauką ir ten gyventi, tai žinoma, kad visi gyvens patogiose sąlygose, o ne tokiose bunkeriuose. Na va, čia jau yra amunicijos saugojimo patalpa, matosi, va, tas kurliukas iš lauko matėsi, čia yra paduodama ir jau laikomi tie pabūklo sviediniai, jie, kaip matot, gerokai po žemę, sunkiai pažeidžiami yra iš, nes detonavus tokiai patalpai, tai čia viskas išlakstytų. Toks palikimas likęs Klaipėdoje ir manau, kad tai yra dar viena gera ekskursijų
priežastis apsilankyti tose fortifikacijų įrenginiuose, pamatyti, kaip jie atrodė, įsivaizduoti, kai kur pamatyti. Geras keliavimo būdas.